gražų ir ramų lapkričio 15 rudens dienos rytą keliaujame į Ventspilį. Čia, būtent Kuržemės pajūryje, stovi viena seniausių ir geriausiai išsilaikiusių Livonijos laikų pilių. Ši tvirtovė, statyta kaip gynybinis ir administracinis ordino centras, iki šiol išlaiko viduramžio architektūros bruožus – masyvias sienas, grakščius bokštus ir uždarą kiemą, kuriame kadaise vyrė pulsuojantis miesto gyvenimas. Šiandien kviečiame pažvelgti į Ventspilio pilį ne tik kaip į architektūrinį paminklą, bet ir kaip į istorijos liudytoją, pasakojantį mūsų krašto bendros praeities istorijas. Keliaukime kartu. Taip, šiandien yra šeštadienis, tęsiame keliones po Livonijos ordino laikų pilis ir šiandien esame Ventspilyje, viename iš seniausių Latvijos miestų. Pilis pirmą kartą paminėta 1290 metais, na ir taip pat šitie metai laikomi miesto įkūrimo data. Tai yra viena seniausių išlikusių iki šių dienų pilių, būtent Kuržemėje ir apskritai Latvijoje. Iš tikrųjų įdomi sena istorinė Livonijos ordino pilis. Na ir dabartiniu metu čia yra Ventspilio muziejus, mes viską taip pat apžiūrėsime, na ir kaip visada šį bei tą papasakosime. Beje, Lietuva ir Latvija šiuo atveju jungia ir žymi Ventos upė, kaip sakoma, už Ventos, už upės šventos. Na, kaip žinia, Venta prasideda Kelmės rajone, Lietuvoje, maždaug 10 km už Užvenčio, na ir teka per Lietuvą į Latviją, pro Kuldigą ir pasiekia Ventspilį ir čia įteka į Baltijos jūrą. Taip kad tikra puikia jungtis tarp Lietuvos ir Latvijos. Taigi, laidzyvų Lietuva ir Latvija. Taigi, einame į pilį. Kaip jau minėjome, ši pilis yra vienintelė Kuržemėje pastatyta Livonijos ordino pilis, kuri išliko iki šių dienų. Ir ji žinoma kaip konvento tipo pilis, pastatyta 1290 metais. Na ir tais pačiais metais pradėjo formuotis ir pats miestas. Ventspilis tuo metu buvo svarbus strateginis taškas Ventos upės žiotyse, o Livonijos ordino laikais miestas tapo Hanzos sąjungos nariu. Pilies statyba tęsėsi ir 14 amžiuje, kai buvo pastatytas pagrindinis bokštas ir kitos pilies konstrukcijos. Ventspilio Livonijos ordino pilis yra konvento tipo tvirtovė, kurią sudaro 4 gyvenamieji korpusai, apsupti mūro sienų. Pilies architektūra yra mišri, čia galima pastebėti ir gotikos, ir romaninio stiliaus elementų. Ši pilis, kaip jau sakėme, yra vienintelė Kuržemėje išlikusi ordino pilis, todėl jos architektūra be abejo ypač vertinga ir unikali. Pilies seniausia dalis 13 amžiaus pabaigoje pastatytas bokštas. Iš pradžių jisai stovėjo atskirai, vėliau buvo integruotas į bendrą tvirtovės kompleksą. Pilies teritorijoje vyksta nuolatiniai restauracijos darbai, o 2001 metais buvo atidaryta nuolatinė Ventspilio muziejaus ekspozicija, skirta pilies, miesto, uosto ir regiono istorijai. Na ir šiuo metu pilis yra vienas pagrindinių Ventspilio lankytinų objektų. Čia galima pamatyti ne tik istorinius pastatus, bet ir interaktyvias ekspozicijas.
Na, reikia pasakyti, kad išsamus pilies archeologiniai tyrimai ir restauravimas prasidėjo 1995 metais. Restauravimo metu buvo išsaugotos tiek 14 amžiaus nišos, 15 amžiaus sienų tapyba, taip pat 17 amžiaus durų angos ir 19 amžiaus kalėjimo durys. Iš išorės pilis dabar įgavo 19 amžiaus išvaizdą. 2012 m. vasarą Livonijos ordino pilyje buvo baigti restauravimo ir renovacijos darbai. Lankytojams atvertos svarbiausios pilies patalpos, tai yra koplyčia, kapitulos salė, ordino brolių miegamieji ir valgomasis su paroda Ventspilio miestas ir kraštas istorijos eigoje, valdant įvairioms valdžioms. Čia taip pat galima apžiūrėti seniausią bažnyčios patalpą Kuržemėje. Na, Livonijos ordino pilis nuo kitų viduramžių tvirtovių skyrėsi savo interjeru, kur modernus muziejaus ekspozicijų dizainas išties dera su istorinė aplinka. Kaip jau minėjome, čia įsikūręs Ventspilio muziejus, kuris yra pripažintas vienu moderniausių Baltijos šalyse. Reikia pasakyti taip pat, kad muziejuje veikia skaitmeninė paroda Gyvoji istorija, būtent apie pilies, miesto ir uosto istorinę raidą. Įdomi Ventspilio Livonijos ordino pilies koplyčia, kuri yra svarbi pilies dalis ir yra seniausias išlikęs bažnyčios pastatas Kuržemės regione. Ji datuojama 13-16 amžiais, kai pilį naudojo Livonijos ordino broliai. Vėliau koplyčia tarnavo kaip evangelikų liuteronų bažnyčia, o dar vėliau kaip Rusijos ortodoksų bažnyčia. Reikia pasakyti, kad Ventspilio Livonijos ordino pilies kalėjimas buvo įrengtas 1832 metais, kai pilis buvo suremontuota ir pritaikyta kalėjimo reikmėms. Šis kalėjimas veikė iki 1959 metų, todėl šimtmečius pilis be savo gynybinių ir religinių funkcijų tarnavo kaip įkalinimo įstaiga. XIX amžiaus viduryje prie pilies taip pat buvo pastatyti papildomi pastatai kalėjimo poreikiams. Na, o pilies rūsiai ir kai kurios kitos patalpos buvo naudojamos taip pat kalėjimo tikslams. Apžiūrime dar vieną įdomų kambarį, tai pilies komtoro kambarys, buvo svarbiausia administracinė ir gyvenamoji pilies dalis, kurioje rezidavo komtoras, ordino atstovas ir pilies vadas. Tai buvo kambarys skirtas strateginiam pilies valdymui, sprendimų priėmimui bei ordino veiklos organizavimui regione. Komtoro kambarys dažnai būdavo išpuoštas ir turėjo reprezentacinių bruožų, atspindinčių ordino svarbą ir jų statusą. Restauracijos metu Ventspilio Livonijos ordino pilyje buvo atkurti ir komtoro kambario interjerai. Apžiūrime ir dar vieną patalpą, tai ordino pilies kambarys, vadinamas Room by the Great Chimney. Čia yra išlikęs didelis gotikinio stiliaus kaminas. Kambarys būtent su didžiuoju kaminu buvo naudojamas kaip gyvenamoji ir reprezentacinė pilies dalis, kur šildymui buvo svarbus pats kaminas, kuris leido palaikyti šilumą net šaltuoju metų laiku. Tai buvo šilčiausias pilies kambarys.
Iš esmės šis kambarys nepakitęs nuo Livonijos ordino laikų. Galimai šiame kambaryje taip pat buvo apgyvendinami pilies svečiai. Taip pat Livonijos ordino pilies valgomasis kambarys buvo viena iš svarbiausių taip pat pilies patalpų, skirtų ordino brolių bendram maitinimui ir susirinkimams. Valgomasis dažniausiai buvo įrengtas kartu su virtuve ir kitomis ūkio patalpomis, dažnai antrajame aukšte, kur šilta ir jauku. Šio kambario architektūra pasižymė gotikiniais briautiniais skliautais, kurie suteikia jam ne tik funkcionalumą, bet ir estetinį grožį. Valgomasis buvo žinoma vieta, kur ne tik valgydavo, bet ir vykdavo svarbus susitikimai bei diskusijos tarp ordino brolių. Apžiūrime taip pat kambarį skirtą carinės Rusijos laikotarpiui. Pilis carinės Rusijos laikais turėjo reikšmingą vaidmenį ir žinoma patyrė svarbių funkcinių pokyčių. Po to, kai Kuržemės kunigaikštystė 1795 buvo prijungta prie Rusijos imperijos, Ventspilis tapo administraciniu Šiaurės Kuršo centru, o pilis įgijo naujų paskirčių. Nuo 1832 metų pilis buvo pertvarkyta ir veikė kaip kalėjimas. Kaip jau minėjome, šis kalėjimas veikė iki 1959. Tai rodo, kad pilis carinės Rusijos laikotarpiu nebe tokia svarbi buvo kaip karinė fortifikacija, o būtent kaip kalėjimas. Pilis dažnai buvo naudojama kaip administracinis ir teisminis centras. Pilies archeologinė ekspozicija taip pat yra viena iš svarbiausių muziejaus dalių, kuri pasakoja ne tik apie pilies istoriją, bet ir apie platesnį Ventspilio krašto gyvenimą nuo pirmųjų žmonių atsikraustymo iki šių dienų. Ekspozicijoje pristatomi įvairūs radiniai ir informacija, atskleidžianti ilgą istorijos laikotarpį, įskaitant kuršių, lyvių ir latvių kultūras nuo 13 amžiaus iki 19 amžiaus. Žinoma, visi archeologiniai radiniai, tokie pavyzdžiui kaip koklių šūkės, unikalūs eksponatai susiję su hercogų valdžia, pristatomi muziejuje, leidžia suprasti šio istorinio objekto svarbą ir įvairiapusę funkciją per amžius. Ši ekspozicija, žinoma, neabejotinai puikia priemonė pažinti Ventspilį ir jo gyventojų kultūrą bei istoriją iš pačių įvairiausių perspektyvų. Tai ir įvairūs metalo dirbiniai ir aksesuarai, pavyzdžiui, sagės, apyrankės, monetos, kitokie smulkūs dirbiniai, liudijantis tiek kasdienį gyvenimą, tiek ordino brolių statusą. Puiku, kad pilyje yra ir edukacinės erdvės, būtent pilies edukacinės erdvės neabejotinai yra svarbi muziejaus dalis, kuri skirta tiek vaikams, tiek suaugusiesiems, įtraukiant mokomuosius užsiėmimus ir interaktyvias patirtis. Pilyje rengiamos edukacinės programos ir kūrybinės dirbtuvės, kurios apima istorijos, archeologijos, kultūros ir pilies kasdienio gyvenimo temas. O bent kiek pabūti ordino brolių kailyje pavyko ir mums. Išbandėme ordino brolių aprangą.
Taigi, esame Ventspilyje, Livonijos pilyje, apsiginklavome ir vėl grįšime į Lietuvą. Ir kartu su Latvija išvarysim visus priešus iš Baltijos šalių. Lai dzīvo Latvija un Lietuva. Apžiūrime taip pat pilies virtuvę. Pilies virtuvė buvo viena iš pilies svarbių funkcinių patalpų, kurioje ruošdavo maistą ordino broliams ir pilies gyventojams. Ji buvo praktiškai įrengta, pritaikyta viduramžių maisto gamybos procesams su dideliais židiniais ir specialia virtuvės įranga, kurie leido gaminti įvairius patiekalus net šaltesniais sezonais. Taigi Ventspilis nebūtų Ventspilis, jei jame nestovėtų pilis. Tai viena seniausių ir geriausiai išsilaikiusių Livonijos ordino pilių, išlaikiusi savo pirminį išdėstymą dar nuo 13 amžiaus. Per savo ilgas 700 metų istoriją ji buvo naudojama kaip tvirtovė, gyvenamos patalpos, mokykla, karinė bazė ir net kalėjimas. Dabar ši pilis tarnauja kaip muziejus ir yra tikriausias miesto simbolis. Taigi, pilis neabejotinai yra unikalus architektūros ir istorijos paminklas, kuris beveik nepakito nuo 13 amžiaus. Ši pilis yra svarbi, nes buvo Livonijos ordino brolių rezidencija ir taip pat vienintelė išlikusi tokio tipo pilis Kuržemės regione. Restauruota pilis nuo 2001 metų veikia kaip muziejus ir ši pilis yra neabejotinas kultūros ir istorijos simbolis, atspindintis regiono viduramžių, carinės Rusijos ir 20 amžiaus istoriją. Tikrai verta aplankyti. Tęsdami pažintinės kelionės po Livonijos pilių palikimą, keliaujame istorijos keliais ir primename savo, kokia svarbi yra šių vietų pažinimo galia. Kiekviena tokia pilis – tai gyvas muziejus po atviru dangumi, leidžiantis ne tik suprasti regiono kultūrinį ir karinį paveldą, bet ir pajusti laiko tėkmę, susijęs mus su šimtmečius čia kūrusiais, gynusiais ir gyvenusiais žmonėmis. Iki kitų puikių kelionių.